Sveiki, draugai. Kaip galbūt prisimenat, praėjusią savaitę publikavom tyrimą apie du žmonės, du politikus, buvusį ir esamą. Apie buvusį Rusijos vidaus reikalų viceministrą Vladimirą Kozlovą ir esamą Seimo narį, regionų partijos lyderį Joną Pinskų. Kas seka mūsų veiklą, tie galbūt matė, kad dėl pono Pinskaus ryšių buvo kreiptasi į valstybės saugumo departamentą. Seimo narys Matas Maldeikis paprašė išaiškinti, ar ponas Pinskus deklaravo ryšį su ponu Kozlovu, kai prašė leidimo dirbti su slapta informacija. Na kągi, kol kas yra neoficiali, dar iki galo nepatvirtinta informacija, kad tas kreipimasis baigėsi truputėlį ne taip, kaip galbūt buvo tikimasi. Nes paaiškėjo, kad ponas Pinskus panašu apskritai neturi leidimo dirbti su slapta informacija. Bet šis siužetas ne apie tai. Tyrimas palietė ne tik du politikus, jis palietė ir spragas mūsų valstybės sistemose. Lietuvoje galima labai lengvai paslėpti nemažus pinigus ir nemažą turtą. Lietuvoje nedraugiškų valstybių piliečiai, jų elito atstovai gali slėpti turtą, gali vengti mokesčių, gali naudotis kitomis ES šalies privilegijomis. Ir tai jiems leidžia daryti uždari registrai. Informacija apie įmonių savininkus Lietuvoje prieinama laisvai tik tai siauram ratui žmonių. Informacija apie nekilnojamo turto savininkus apskritai laikoma po 9 užraktais. Kad turėtumėt supratimą, galiu paaiškinti, mes, pavyzdžiui, su žurnalistinė prieiga galim patikrinti tik tai konkretų adresą. Kas priklauso konkrečiam žmogui ir įmonei, šito mes pažiūrėti negalim. Ir būtent apie tai mes kalbėjomės su Transparency International Lietuvos skyriaus vadovu Sergejumi Muravjovu. Tie, kas matė tyrimą Jonas ir generolas, matė jame ir šio pokalbio epizodus. Bet iš tikrųjų pokalbis buvo toks geras ir toks įdomus, kad nusprendėm jį paleisti visą kaip nedidelį podcastą. Kalbėjomės apie atvirus registrus, apie jų atvėrimo svarbą, be abejo kalbėjomės ir apie Joną Pinskų ir apie Vladimirą Kozlovą, ir kalbėjomės apskritai apie tai, kaip mūsų valstybė gali judėti didesnio skaidrumo ir daugiau švaros link. Taigi gero žiūrėjimo, gero podcasto, tokio improvizuoto, ir jeigu norite prisidėti prie mūsų veiklos, visada kviečiame prisijungti prie mūsų Contribee bendruomenės, taip pat galite mums skirti savo gyventojų pajamų mokesčio dalį, arba paremti sienos veiklą kitais jums patogiais būdais. Taigi įsijunkit, žiūrėkit ir iki. Galbūt pradėkim nuo paties pirmo punkto mano pageidavimų sąraše. Nekilnojamas turtas kaip pinigų plovimo įrankis. Kiek tai yra paplitę Lietuvoj ir kodėl? Nekilnojamas turtas yra viena iš pavojingiausių arba rizikingiausių sričių, kai kalbame apie pinigų plovimą Lietuvoje ir šiaip visame pasaulyje. Nes tai yra sritis, kur galima atsiskaityti grynaisiais pinigais. Joje veikia daug įvairių interesų, dažnai tie žmonės, kurie turėtų pranešti apie įtarimus kelinti sandorį, tai nepadaro, nes, pavyzdžiui, mes matome, kad didžioji dauguma pranešimus vis tiek ateina iš fintecho, iš finansų pasaulio. Notrai, vystytojai itin retai praneša apie galimą pinigų plovimo atvejį ir be abejo tas žinių trūkumas, žinių stoka, nepakankama priežiūra iš stebėsinos institucijų pusės. Didelės pagundos gauti daug pinigų iš karto, pavyzdžiui, už kokio nors nekilnojamo turto objektą, sukuria terpę pinigų plovimui. Aišku, kad Lietuva nėra pati pavojingiausia šalis pasaulyje arba pati rizikingiausia šalis pasaulyje, kai kalbame apie pinigų plovimą. Pasaulio kontekste mes esame pakankamai neblogai susitvarkę. Tačiau aišku, kai esi rytų Europos dalyje ir supranti, kad į tavo šalį gali ateiti pinigai iš trečiųjų šalių, iš ne Europos Sąjungos valstybių, pinigai, kurie yra gauti, pavyzdžiui, per korupcinius sandorius arba pinigai iš kriminalinio pasaulio, privalai skirti tam tinkamą dėmesį. Tai to dėmesio pastaruoju metu yra daugiau, bet mano akim nepakanka. O kas liečia būtent tą aspektą, kad mes neturim nieko net iš tolo panašaus į atvirą NT registrą. Kiek tai atsispindi korupcijos pinigų plovimo prevencijos srity, būtent nekilnojamo turto sektoriui?
Labai geras klausimas. Man atrodo, kad Lietuvoje tik dabar priprantame prie minties, kad ne vien teisėsauga ir ne vien stebėsinos institucijos turėtų dalyvauti pokalbėje ir siekti sumažinti galimybes plauti pinigus mūsų šalyje. Kitos demokratijos tai jau padarė arba eina šiuo keliu. Man labai patinka, ką pavyzdžiui šiuo metu turi mūsų kaimynai Latvijai, ką turi kolegos Didžiojo Britanijoje. Deja, matome, kad dažniausiai registrai yra atveriami po stambių skandalų. Arba kaip kad, pavyzdžiui, buvo Latvijoje, arba kai supranti, kad nebėra kur trauktis. Ir iš principo pinigų srautas yra toks didelis, kad tiesiog privalai tuos duomenis atverti. Mano akim tai yra ateitis, nes aišku, kad tyrimosių žurnalistikos atstovai, aktyvus piliečiai turi teisę ir turėtų galimybę prieiti prie tokių duomenų, kelti klausimus ir tai suveikia kaip puikiai prevencijos priemonė, nes tą patį gali daryti sutikite ir konkurentai. Taip pat, kaip galima tikėtis iš žmonių, kurie turėtų pranešti apie galimą įtartiną pinigų plovimo atvejį, kad jie tikrai kiekvieną kartą nueis, susimokės pinigus, pasižiūrės, kai tai yra daryti nepatogu, nes, pavyzdžiui, turi ieškoti pagal juridinio asmens pavadinimą, o ne fizinio asmens vardą pavardę. Arba už tą paiešką kiekvieną kartą turi mokėti pinigus. Tai aš tikiuos, kad ir mes Lietuvoje eisime šiuo keliu, atverinėsime duomenis. Laukiu tos akimirkos, kai rugpjūčio mėnesį, kaip mat, tie registrai, bent jau kuriam laikui taps atviri, sunkiai įsivaizduoja, kaip po to jos galima bus išverti. Dievui jausiai. Dabar galbūt apie konkretų modelį norėčiau pašnekėti. Tai yra ūkio subjektas, įmonė, kuri praktiškai pirmais savo egzistavimo mėnesiais nusiperka. Geriau, taip sakant, vieną kartą pamatyt, negu 100 kartų išgirst. Įmonė, kuri nusiperka. Tai. Čia yra akivaizdžiai. Čia jūs nuomavote, aš supratau. Jo. Kaip suprantu, namelis kokių 4-5 kambarių. Čia įtariu pirtis, čia matosi stalai, kėdės, tikėtina, kad čia yra ir baseiniukas. Ar tai panašu į verslo investiciją? Labai sudėtinga suprasti, ką žmonės pirkdami namą, ko siekia, ką nori padaryti. Tačiau be abejo, jeigu žiūrėtumėm į tą pinigų plovimo prevencijos ABC, visų pirma, žiūrėtum, o tai kas perka ir kam. Ir jeigu tai yra įmonė, tai be abejo tikiesi, kad ji perka ne, kaip mat, gyvenamosios paskirties objektą, namą, būtą, bet verslo patalpas arba kažką, kur gali vystyti verslą. Visa kita gali sukelti įtarimų ir jau yra taip vadinamoji plevisuojanti raudona vėliavėlė, kad galbūt tokiu būdu yra siekiama paslėpti, o tai kas stovi už tos įmonės, kieno tai iš tikrųjų yra pinigai. Ir be abejo, aš nenustepčiau, jeigu tokie sandoriai sulauktų didesnio stebėsinos teisėsaugos institucijų dėmesio. Truputėlį praplečiant apie tą pačią įmonę, tiesiog aš kadangi labai mėgstu skaičius ir būtent iš jų prieš mūsų pokalbį ir juokiausi. Taigi, įmonė startuoja 13 metais ir jinai įsteigta rugsėjį. 13 metų pabaigoje ji jau turi ilgą laiką turto už lygiai 2 milijonus litų. Iš kokių pinigų tas turtas įgytas, neaišku. Pajamų nuliukas. Kiti metai pajamos kažkokios tai yra. Iš esmės, apvalūs skaičiai metai po metų. Ir tie apvalūs skaičiai neiš tolo neatperka to nekilnojamo turto vertės. Visą laiką apvalios pajamos, visą laiką įmonė nuostolinga, mokesčių sumokama ašaros, ar tokie duomenys yra galimai fiktyvaus verslo požymiai. Na, aišku, kad reikėtų gilintis į ataskaitas ir geriau suprasti visus tuos skaičius, bet vėlgi labai lengva atsispirti nuo
to naratyvo, nuo tų išvalgų, kurias nuolat teikia kolegos iš kitų šalių ir ką su jumis žinome mes. Jeigu yra įsteigtas verslas, bet jis beveik nevykdo veiklos arba tos veiklos yra itin mažai, be abejo turėtum kelt klausimą, o tai ar čia yra toks steigėjų apetitas, ar iš tikrųjų taip ir yra. Tačiau viskas sudėtingėja, kai supranti, kad tie steigėjai, ir būtent dėl to labai svarbu mano akim suprasti, o tai kas steigia verslą, kas yra tikrieji savininkai, ar nėra kažkokių tai kitų ketinimų, ir ar nebuvo tas verslas steigtas kokiu nors kitų tikslų. Pavyzdžiui, labai dažnai, mes su jumis taip puikiai žinome, pasaulyje pasitaiko kitokia praktika, ypač kai žmonės iš trečiųjų šalių arba iš kur nors kitur nori gauti kitos šalies leidimą nuolat gyventi, arba taip vadinamai aukso pasą, aukso vizą, ar auksinė viza, dabar galvoju. Auksinė viza ir auksinė pasa. Tai šioje vietoje labai svarbu suprasti, kaip iš tikrųjų viskas vyksta ir mano akim vėlgi būtų visiškai natūralu išgirsti, kad taip tokios įmonės pagal kažkokį tai algoritmą patenka ir į teisėsaugos arba stebėsenos institucijų akiratį, tai arba FNTT arba VMI. Ir vėl čia labai labai į temą. Lietuvoje tas auksinių vizų mechanizmas, tai yra leidimai gyventi Lietuvoje. Mes šitą mechanizmą labai smarkiai apribojom, taip, atrodo, po Krymo 15 metais kažkas. Taip, pakankamai griežtas turime taisyklės ir tai būtų labai sudėtinga gyvendinti Lietuvoje. Bet iki 14-15 metų tai buvo gerokai lengviau. Ten, man atrodo, užteko turėti įmonę ir 50 tūkstančių litų. Man regis. Šitas veiksmas vyko 2013 metais. Ką irgi matom iš dokumentų, kad įmonė yra su standartiniu 10 tūkstančių litų įstatiniu kapitalu, tada staigiai jisai yra padidinamas iki 200 tūkstančių. Vėlgi dar negavau patvirtinimo iš migracijos departamento, bet savininkai yra 3 trečiosios šalies piliečiai ir ar gali būti, kad tas įstatinio kapitalo padidinimas buvo daromas kaip tik su tikslu tiems žmonėms gauti leidimą gyventi Lietuvoje ir na, iš esmės laisvai keliauti po visą Europos Sąjungą. Tai visko gali būti. Mums su jumis dabar čia esant labai sudėtinga nuspėti, o tai kokiegi buvo motyvai, bet kaip mat, kalbame apie tai, kad jeigu yra veiksmai, kurie atitinka, reiškia, tas taisykles arba tas tendencijas, tą veikimo būdą, kuri matome ir kitur, ne vien Lietuvoje, kai žmonės siekia savo veiksmais gauti prieigą ir turėti galimybę gyventi kažkurioje tai šaly. Šioje vietoje, šiuo atveju, net ne šaly, o bendruomeniai, Europos Sąjungoje. Tai tiesiog galbūt reikėtų pasidomėti ir geriau suprasti, o tai kaip ten viskas yra iš tikrųjų. Galbūt viskas yra tvarkoj, galbūt ne, bet aš būtent dėl tokių atvejų ir tikėčiaus kažkaip atsakymų iš mūsų kolegų teisėsaugoj ir stebėsenoj, nes įtarimai yra viena, faktai yra kas kita, bet nebijoju, kad jie ir turėtų disponuoti, naudotis tais duomenim, tam, kad mes su jumis galėtume būti ramus ir žinoti, kad įmonė nebuvo įsteigta fiktyviai vien tam, kad gauti leidimą gyventi Lietuvoje ir Europos Sąjungoje dėl kažkokių tai kitų priežasčių. Plus smagu namelį netoli jūros. Šiuo atveju, ir tikrai ne tik šiuo atveju, yra daugiau negu vienas subjektas, kuris na, žino kliento tapatybę. Mes žinom, kad bankai yra įpareigoti laikytis visos KYC politikos, žinot, ką aptarnauja. Šiuo atveju eina kalba apie masinį įmonių steigimą ir pardavinėjimą nuo lentynos. Šiuo atveju mes turim žmonės, kurie iš to akivaizdžiai gyvena. Jie steigia įmonės, parduoda, steigia, parduoda. Kartais ir direktoriais pabūna, kiek laiko tenai reikia. Jie, kaip suprantu, visiškai nėra reglamentuoti. Jie neturi pagal jokį įstatymą raportuoti apie įtartiną klientą, apie su politika susijusį asmenį, apie asmenis iš galingų struktūrų trečiose šalyse. Tai jūs kalbate apie žmonės, kurie padeda steigti įmonės. Taip. O, toks sudėtingas pokalbis, nes vėlgi reikėtų žinoti, o tai ką atstovauja tas žmogus, jeigu teisininkų kontora, tai be abejo turėtų. Na, šiuo atveju beje, jis steigia įmonę kaip fiziniai asmenys. Aš atsiprašau, Siri. Mes savo pokalbį subluminam Siri. Aš Google kažkur. Taip, taip.
Taip, tai aš sakyčiau, kad šioje vietoje tikriausiai esminis klausimas net nėra, ar tas fizinis asmuo turėjo pranešti ar ne, nes galbūt jis nepatenka į asmenų, kurie privalo pranešti kategoriją. Klausimas, kaip valstybei sužinoti apie tai, kad tai vyksta. Ir būtent dėl to, mano akim, labai svarbu grįžti prie jūsų pirmojo arba antrojo klausimo apie tai, kokia yra atvirų registrų arba registrų svarba. Akivaizdu, kad Lietuvoje šiuo metu itin prastai valdome būtent tokio pobūdžio duomenis. Ir pavyzdžiui, lygiai taip pat, kaip visai neseniai sužinojome, kad kai kalbame apie kriptovaliutų keitiklų steigimą, Lietuvoje kasdien atsiranda bent po dvi tokias bendrovės, dažnai jos irgi yra registruotos tuo pačiu adresu. Šituo tai, adresu irgi. Tai matot, tai lygiai taip pat ir dėl kitų duomenų. Klausimas, kodėl ar kolegos teisėsaugoj tai žino, kodėl leidžia tokiam veikimui vykti be papildomų klausimų, nes tai yra akivaizdi, vėlgi raudona vėliavėlė. Yra visi požymiai, kad gali būti daugiau problemų ir galbūt yra daug fiktyvaus veikimo. Šiuo konkrečiu atveju mes turim vieną butą Lazdynuose, kuriam šiuo metu veikiančių nelikviduotų juridinių asmenų yra 1700. Kiek išregistruotų, dar neskaičiavom, bet įtariu, kad nemažai. Ar tai gali būti kaip nors reglamentuojama, ribojama, kad na, jie neštų atsakomybę už tai, kam nuo lentynėlės tas įmonės pardavinėja? Na, mano akim, tai yra įspūdingi skaičiai. Ir aišku, kad tokie skaičiai negali tiesiog nepastebėti, praeiti pro kolegų iš teisėsaugos rankas arba kažkaip vertinimus. Tai ar jie gali būti reglamentuoti, vienareikšmiškai jiem turi būti skiriamas dėmesys. Ir aš tikėčiaus, kad kolegos teisėsaugai pasidomėtų, o tai kodėl, kas čia vyksta, ar čia yra tiesiog įmonių kalvė, ir jeigu taip, tai o tai kas tai yra per įmonės, nes mes puikiai su jumis suprantame, kad labai dažnai būtent fiktyvios įmonės ir tampa pinigų plovimo grandinės veikėjom. Ir būtent jos yra naudojamos plauti pinigus, nes jos sudalyvauja kokiame nors sandorėje, ką nors perka, parduoda arba dar kaip nors įsitraukia į visą žymiai ilgesnį procesą, padaro savo dalyvavimų pinigų atsiekiamumą žymiai sudėtingesnių. Ir man atrodo, kad Lietuvoje mes kaip ir esame apsisprendę, kad nenorime tokių dalykų toleruoti, todėl aš tikėčiaus be abejo ir kolegų iš teisės saugos dėmesio. Šiuo konkrečiu atveju, bet atėjom iki kulminacijos, šitos įmonės naudos gavėjai ir to nuostabaus diskutuotino skonio pastato savininkai yra toks ponas Vladimiras Kozlovas su visa gimine. Šiek tiek pavargom įsitikindami, kad čia yra tas pats žmogus, bet taip, čia yra buvęs Rusijos vidaus reikalų viceministras ir jis šiuo metu dirba tokiam darinį, kuris vadinasi Severstali. Tai yra Mordašovo centrinė įmonė, Mordašovas yra po sankcijų. Mhm. Taigi mes turim top managemento žmogų, buvusį Pepą, iš dirbantį subjektui, kuris yra po sankcijom. Paties vertinimu, kiek tai talpa į sankcijų darbotvarkę, kiek teisėsauga šiuo atveju gali, negali? Ne, labai lengva patarinėti teisėsaugai, kaip čia nuspręsti, bet vėlgi akivaizdu, kad tai turėtų sulaukti teisėsaugos dėmesio. Ir mes su jumis kalbame apie žmogų, kuris bent jau buvo politiškai pažeidžiamų asmenių. Mes turėtumėm būti tikri šiaip ir žinoti, kad mūsų kolegos FNTT, VMI, tuos duomenis gali lengvai sužinoti ir prie jų prieiti. Ir jeigu kalbame apie sankcijas, tai manau, kad papildomas atsargumas ir dėmesys tokiem asmenim nepakenks, nes aišku, kad žmonės, kurie buvo aukštose pareigose kitoje šalyje, šiuo atveju Rusijoje, galėjo turėti ir kitų ryšių, ir galbūt turi ir kitų interesų ir mūsų šalyje. Man reikia, mūsų pozicija, mūsų valstybė šiuo atveju labai aiški ir vientisa.
Ir paskutinis klausimas bus irgi su vizualiais papildais. Taigi, šita įmonė, taip, Bolsera, taigi jinai priklausė ir tebe priklauso Kozlovų giminiai, ir būtent per Okredo, pamačiau, buvau pražapsojęs, turėjo dukterinę. O Bolsera buvo šitos įmonės akcininkė iki 16 kovo 29. Ir labai, labai, labai mėgstu, kai va šitą padarai savo kredo. Tak, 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 tak. Mhm. Ir dabartinis savininkas šito dalyko yra. Kitaip tariant, mes turim buvusio Pepo po sankcijinio dabar verslo darbuotojo įmonę, kurios įsteigtą verslą perperka dabartinis Seimo narys, vienas iš parlamentinių frakcijų lyderis. Taip. Kontekstui galiu pasakyti, kad šita įmonė paskui buvo panaudota krūvos kitų įmonių valdymui, kaip minimum viena iš tų įmonių deklaravo, kad vysto prekybą su Rusija. Taip. Ta įmonė labai keistom aplinkybėm bankrutavo, iš jos buvo išnešta 200 000 eurų, nemaža dalis, kaip supratau, iš teismo medžiagos kešų. Ar Seimo narys galėjo nežinot, iš ko perka šitą įmonę? Vėlgi, aš manau, kad klausimas nėra, ar galėjo nežinoti. Arba galbūt kitaip sudėliočiau akcentą, ar galėjo sau leisti nežinoti, iš ko perka įmonė. Nes aš tikėčiau, kad mūsų visuomenės lyderiai, partijų atstovai, itin kruopščiai pasidomi, su kuo turi reikalų, kokias sąsajas gali turėti tie žmonės, kurie pardavinėja kažką, arba juridinę asmenį, arba akcijas, arba kažkokį tai turtą, nes aišku, kad kalbame ir apie interesų konfliktų valdymą, ir apie interesų konfliktų valdymo regėmybę, ir aišku, kad mes mažų mažiausiai turėtumėm išgirsti atsakymus iš gerbimo parlamentaro, politiko, tai kaipgi iš tikrųjų viskas vyko. Antra, būtų labai įdomu sužinoti, ar kolegos partijai žino apie šitą situaciją ir ką mano, nes politinės partijos atsakomybė šioje vietoje irgi yra svarbus veiksnys. Paskutinis tikrai epizodas, čia tiesiog man šovė tokia spontaniška svajonė. Taip. Ok, turėsim, duok dievę, juridinių asmenų naudos gavėjų registrą. Bet, kaip matom ir iš šito pavyzdžio, ir iš daugybės kitų, yra ir klausimas dėl nekilnojamo turto naudos gavėjų. Nes aibė nekilnojamo turto, privačios paskirties, vilutės Palangoj, namai pajūry yra perkama įmonių vardu. Ar valstybės skaidrumui padėtų toks dalykas kaip NT naudos gavėjų registras? Ir iš viso, kiek tai yra įmanoma, kiek tai yra realu? Kaip tai veiktų? NT naudos gavėjų. Kuo tai skirtųsi nuo tiesiog NT registro? Iš esmės, na, kaip aš tai matyčiau, tarkim, jeigu yra įmonė ir yra naudos gavėjų registras, kuris pasako, kad čia yra tas žmogus, tai lygiai taip pat būtų galima NTR pasižiūrėti, kad iš esmės, sinchronizuoti NTR su juridinių asmenų naudos gavėjų registru. Sinchronizuoti yra labai gražus žodis. Aš manau, kad sinchronizacija yra šiaip kokybiškų sprendimų priėmimo esmė. Tai man reikės, Šarūnai, kad ir kalbame apie tai, kad atėjo laikas keisti požiūrį į pinigų plovimo prevenciją, į korupcijos prevenciją. Galima tikėtis, kad teisėsauga viską išspręs, bet taip nebus, nes taip nėra ir taip nebuvo. Ir tame nieko blogo irgi nėra, nes tai yra 90-ųjų šio amžiaus pradžios požiūris į tai, ko reikia. Reikėjo stiprių įstatymų, konkrečių institucijų, kurios turėjo aiškią darbotvarkę. Atviras registras padėtų kolegom žurnalistam, tyrimosios žurnalistikos atstovam, viešosios politikos organizacijom, aktyviam piliečiam kelti klausimus. Tom pačiom partijom ir tiem patiem politikam geriau sužinoti ir greičiau suprasti, su kuo turi reikalų. Nes aišku, kad kartais kažko gali nežinoti.
gali nepastebėti. Kartais gali pasirinkti nežinoti ir nepastebėti. Bet tam, kad mes su jumis žinotume, kad iš tikrųjų galimybė sužinoti ir priimti adekvatų sprendimą, higieniškai teisingą sprendimą, kuris nekeltų klausimų arba nesukeltų abejonių, buvo, tai jau būtų labai gerai. Ir man atrodo, kad tai yra siekiamybė, nes kitaip pokalbis yra be galo sudėtingas ir labai sudėtinga išnarplioti kiekvieno žmogaus ryšius, sąsajas, tai atima labai daug laiko ir dažniausiai apie tuos dalykus sužinome per vėlai, nes ir dabar kalbame apie istoriją, kuria yra 10 metų, 8 metai, praėjo labai daug laiko. Klausimas, kaip valdyti tokius duomenis realių laikų ir kaip tikėtis, kad mūsų kolegos teisėsaugo ir stebėsinos institucijose kaip tik prie tokių duomenų gali prieiti žymiai greičiau ir galėtų mums kasmet su jumis pasakyti, kad tvarkosi su pinigų plavimo prevencija, su korupcijos, stambios korupcijos prevencija šiemet geriau negu pernai. Štai pagal tokius rodiklius. Ir mums dėl to su jumis būtų ramiau, nes dabar, kai mes kalbame apie sąsajas ryšius, mes kalbame prielaidom. Ir aišku, kad mes vis tiek nesame teisėsauga. Ir vis tiek kolegos turėtų, mano akim, tokiam istorijom irgi skirti daugiau dėmesio. Ir mes iš jų turime išgirsti aiškius atsakymus, nes jie gali priimti sprendimus ar užšaldyti tam tikras lėšas ar ne, ar pradėti iki teisminį tyrimą ar ne. Taip ir turi būti, bet tada vis dėlto ir jie, mano akim, turi žaisti pagal jau šiek tiek kitokias patobulintas taisyklės. Ir paskutiniausias dalykas. Vėlgi, uždarant pokalbį su atvirais registrais. Taip. Ar teisus aš sakydamas, kad mūsų valstybė, laikydama registrus po užraktu, šiuo metu eliminuoja pilietinės visuomenės potencialą, ieškant būtent turto, kuris gali priklausyti asmenims, dabar įtrauktiems į sankcijų sąrašus? Apsunkina. Mūsų valstybė apsunkina šitą veikimą. Ir aš suprantu, kodėl kolegom viešajam sektoriuje nėra ramu ir jie abejoja, ar čia teisinga ar ne, bet mano akim tai yra tikrasis brandos skaidrumo, antikorupcinės brandos egzaminas. Aš manau, kad jeigu duomenys buvo surinkti už mokesčių mokėtojų pinigus ir stebėsinai didesniam skaidrumui tie duomenys tikrai gali pasitarnauti dar labiau, tiesiog juos reikėtų atverti, pasiskaičiuokime, supraskime, kiek reikėtų papildomai finansuoti, pavyzdžiui, tą patį registrų centrą, kitas institucijas. Atverkime registrus, nes mano akim idėjų konkurencija ir tokia išankstinė prevencija gali atnešti žymiai daugiau naudos negu žalos. Maža to, dažniausiai kalbame apie viešuosius asmenis, kalbame apie įmonių vadovus, kalbame apie to žmonės, kurie ir taip užima labai svarų vaidmenį mūsų visuomeniai, priminėja sprendimus. Ir jeigu apie juos žinosime šiek tiek daugiau, dažniausiai tai niekaip nepakenks jų privatumui, juolab, kad teisė privatumo nėra absoliuti. Mes tai su jumis jau seniai esame išsiaiškinę ir sutarėme Europos Sąjungoje. Mano akim, kuo greičiau mes tai padarysime, tuo lengviau mums visiems bus pasijausti valstybės šeimininkais ir žinoti, kad visiems yra taikomos tos pačios taisyklės, o mes už duomenis, kurie dažnai yra mūsų duomenis ir apie mus, nemokam 2 arba 3 kartų. Tai, mano akim, viskas yra gan paprasta.